Taigi, pradedant spalvų temą, svarbiausia mūsų lėkštėje esanti spalva tai yra žalia. Su kuo tai mums asocijuojasi, ne? Tai dažniausiai yra lapinės daržovės, salotos, špinatai, brokoliai ir įvairūs kopūstai. Ir tikrai tai yra didelis kaip lobis mūsų organizmai maistinių medžiagų. Pirmiausia, kas yra, tai medžiaga tokia yra chlorofilas, kuris tiesiog padaro tą augalą žaliu. Ir šita spalva, šitas pigmentas, tai yra toksai natūralus organizmo valymosi procesas ir pusiausvyra tokia organizme. Toliau tai yra žaliose daržovėse gausu ir vitaminų, tokių kaip K, kuris yra labai svarbus ir mūsų krešėjimui, ir mūsų kaulų sistemai, stiprumui mūsų. C vitaminas, kuris, aišku, palaiko tas mūsų stiprina imuninę sistemą. Ir dar vienas labai svarbi medžiaga, tai yra liuteinas, tai yra toksai vėl pigmentas, kuris saugo mūsų akis ir padeda išvengti tų telefonų, kompiuterių pažaidos skleidžiamos, ne? Kopūstinės daržovės, brokoliai, žiediniai kopūstai turi tokį ypatingą junginį, tokį sulforofaną, kuris padeda organizmui aktyvuoti tokią apsaugą ir kad organizmas galėtų pats apsisaugoti netgi nuo vėžinių ląstelių dauginimąsi. Ir žinoma, tai yra žalias visas tos daržovės, tai yra ir skaidulos, kurios reikalingos mūsų žarnynui, mūsų žarnyno bakterijom. Todėl, kuo dažniau mūsų lėkštėje yra randama žalių daržovių, tuo daugiau mes gyvybės ir naudingų medžiagų gauname su tuo maistu. Taigi, gamta ne veltui nudažė tiek daug daržovių būtent žalia spalva.